treneriai neatėjo čia kaip favoritai šiandien, bet visai neblogą kovą davėt. Kokie pačio įspūdžiai apie šiandien rungtynės? Šiom rungtynėm, aišku, iš tikrųjų sveikinu mūsų varžovus su pergalė eilinė. Aišku, mes atėjom kovoti ir tai pavyko duoti kovą. Gaila tik tais, kad antroje pusėje mes padarėm 15 klaidų. Jei ne tos klaidos, būtų buvęs dar įdomesnės rungtynės. Aišku, nustebino tai, kad varžovai padarė dar daugiau klaidų negu mes. Tai tie tokie dalykai lėmė tą didžiąją dalį rungtynių. Ir mūsų pataikymas iš tritaškio labai prastas. Mes pataikom vienas iš 5 rungtynių, ko gero, tritaškius ir po to nepataikom. Šitos dar mūsų problemas. Ketvirtam kalinį buvo sumažinę iki vieno taško deficitą, tai kokių detalių ten pabaigoje pritrūko, kad išnešt sveiką kailį šiandien? Mums pritrūko jėgų, energijos. Rėmėmės pagrindę 7 žaidėjais, nes 7 metų 8 žaidėjais, o kiti žaidėjai beveik nesitreniravo, gal 2 savaitės, sirgo visokių problemų ir tiesiog jie nepasiruošė nei rungtynėm, nei fiziškai nebūtų galėję šiom rungtynėm padėti. Ir nuovargis.